Sveiki, mėlyjeji. Eteryje Raseinių krašto televizijos žinios. Ir šiandieną žiniose matysite. Šiandieną mūsų krašto politikai rinkosi į 34-ąjį tarybos posėdį. Kokia savijauta, gerbiamas merė? Kaip pasakyti, maloni, bet suteikianti didžiulę atsakomybę ir pareigą prieš rajono gyventojus. Prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje vyko sporto šventė. Raseiniškiai mokėsi senųjų amatų. Šiandieną vyko 34-asis rajono tarybos posėdis, kupinas numatytų ir nuspėtų perversmų rajono valdžioje. Kaip tik ši lapkričio 13 diena nebuvo pavadinta laisvės nepriklausomybės nuo tirono ir taip toliau. Net buvo pasiūlyta ją įtraukti į atmintinų dienų sąrašą ir tai vis politikai. Mat, šiandien 34-ajame posėdyje įvyko didžiulė valdžios kaita Raseinių krašte. Po kelių neesminių tarybos sprendimų pirmiausia svarstytas direktorės Aurelijos Ložytės prašymas atstatydinti iš užimamų pareigų. Sveikinimo kalba turėtų būti ar pirmą klausinėsit, ar leisit man pirmą pasisakyti? Pasisakykit, pradžioju paskui. Nežinau, aš pasisakyti noriu tai tiesiog padėkoti visiems už tai, su kuriais dirbau kartu komandų ir tie žmonės, kurie suprato, kad vienas dirbo už vieną, du dirbo už tris. Tikrai man buvo didžiulė garbė dirbti su visais. Noriu labai padėkoti ir merui, ir vicemerui. Man buvo be galo ne tik kasdien smagu dirbti su jumis, bet ir pasimokyti iš jūsų. Noriu labai padėkoti mane delegavusiems žmonėms. Ačiū už pasitikėjimą. Tikiuosi, nesusigraudinsiu pirmiausia. Labai jūsų nenuvyliau, stengiausi iš visos širdies. Ir nepaisant to, kad buvo priekaištų. Gal tiesiog ačiū. Jūs skiriami direktorė, mes jums sakėm linkėjom. Ir visi beveik vienodai, kad visos kadencijas jūs neišbūsit. Tai mūsų prognozės pasitvirtino, jūs visos kadencijas neišbūnate. Gal jūs kokį argumentą pasakytumėte dėl ko? Mūsų galvai, kad vis dėlto jums neleido dirbti taip, kaip jūs norėjote. Aš prisimenu dar tą momentą, kai jūs atėjote ir pirmą dieną aš jūsų klausinėjau ir ištariau net tokį sakinį, kad ar nejaugi Raseiniai neturi, kaip pavyzdys, kokios nors rasos iš Raseinių, nes jau mes supratome, kad ateinantieji, tai čia tik laikinai ir vėl išeina. Kodėl jūs taip greitai, bent net nesilaikant to, kad 14 dienų padirbėkit, sutvarkykit, normaliai perduokit? 14 dienų pirmiausia nuo mano prašymo bus iki penktadienio, aš jau kaip ir minėjau, nežinau, verskit kaltį, jeigu norit merui, kad meras traukiasi. Ir nežinau, tas priekaištas dėl to, kad iš kito rajono galiu tikrai patikinti, kad tai, kad aš nesu iš šito rajono kilusi, man netrukdė nuoširdžiai ir dėti visas pastangas, kad viskas vyktų kaip turi būti. Tai nežinau, dėl šito, kaip sakoma, išėjau ramę sąžinę. Be abejo, opozicijos atstovai nepraleido progos priminti frazės, ar aš nesakiau. Tačiau savivaldybės direktorė į opozicijos pamąstymus atsakė teiginiu, atėjau dirbti su šia komanda, tačiau ji keičiasi. Tad tolimesnio darbo net nesvarstau. Su meru dirbau ranka rankom, nesvarbu, kad mane delegavo kita trečia šalis iš koalicijos, bet tai nereiškia, kad mes buvom apsibrėžę kažkokias teritorijas ir pažymėję čia mano, čia tavo, čia trečio. Mes dirbom kartu ir šita komanda mane labai tenkino ir kitoj komandoje aš tiesiog nenoriu dirbti. Aš galiu palinkėti tik didžiausios sėkmės, kas be būtų tas naujas meras ir ar naujas direktorius, bet aš dirbau tokioje komandoje, kurie mane visiškai tenkino ir darbo tempas, ir darbo stilius, ir priimami sprendimai. Ir tiesiog kaip žmogus kitokioje komandoje aš dirbti nenoriu. Administracijos direktorės prašymas atleisti patvirtintas valdančiosios daugumos balsais. Opozicija balsavimo tiesiog nedalyvavo. Aš tik tais noriu pridurti, Aurelija, kad tu čia patekai tikrai tokį politinį šurmalį ir, kaip sakant, ir ne visą laiką kreipti dėmesio, nes jeigu kreipsi dėmesio, tai aišku, kaip sakant, galbūt negerai save jausias, bet aišku, opozicijos toks yra, kaip sakant, dalykas viską daryti iš gražus pavirsti į kitą spalvą. Kitas emocingas kalbas sukėlęs sprendimo projektas – dabartinio mero Remigijaus Ačo atsistatydinimas. Raseinių rajono savivaldybės tarybai pareiškimas dėl atsistatydinimo iš Raseinių rajono savivaldybės mero pareigų 2012 m. lapkričio 12 d.
Aš Raseinių rajono savivaldybės meras, partijos Tvarka ir Teisingumas kandidatas Raseinių daugiamandatėje rinkimo apygardoje Remigijus Ačas. Atsižvelgdamas į vyriausios rinkimų komisijos patvirtintus rinkimų į Lietuvos Respubliką Seimo rezultatus, atsistatydinu iš Raseinių rajono savivaldybės mero pareigų, teko nuveikti gana nemažų darbų. Ir šiandieną tikrai, nors ir opozicija bando šmaikštauti, kad galbūt netokie bėgiai ar ne taip jie pastatyti, man atrodo, kad mes tikrai suradom bendrą kalbą ir rajoną nukreipėm tikrai reikiamiems darbams ir rezultatai tikrai yra matomi, jie ir ateity bus dar daugiau matomi. Tikrai dėkui ir tikiu, kad tas kolektyvas, kuris yra suformuotas dabar, kuris dirba, kuris įgyvendina mūsų projektus, yra tikrai toks, kuris atlaikys ir ateities iššūkius ir tikiuosi, kad gyvenimas tikrai pagerės ir mes tikrai tai pajusime. Opozicija aktyviai mėtė pastabas ir klausimus. Mūsų krašto tarybos posėdį jau seniai garsus emocingais pasisakymais. Ar turime klausimą? Tai kadencijos pradžioje, gerbiamas merė, jūs teigėte, kad sugrįžote čia dėl to, kad ten degraduojate Seime. Kažkaip tai keistai man atrodė tas argumentas, bet dabar per pusantrų metų mes įsitikinome, kad jūs buvote visiškai teisus. Na, į detales čia gal nesileisime. Atėjote tobulėti dviem kadencijom, tai yra 8 metai. Klausimas būtų toks, kodėl taip sutrumpinot tobulinimosi kursą ir ar periodiškai ketinate kartoti jį? Pasiūlysiu šitą dieną, lapkričio 13, įtraukti Raseinių atmintinų dienų sąrašą. Vieniems tai bus diena laisvės, nuo priespaudos, kitiems tai bus galbūt liūdesio diena. Treti vėl kažką tai susigalvos, gedulo ir vilties, kad vadas grįš ir vėl bus visa ramybė. Ačiū, Valdė, nors dabar tikrai tu mūsų visus prajokinai, galbūt ne tokia kritinė, o davėti tokia, kaip sakant, pasilinksimimą, tokia, kaip žinai, kaip. Bet aišku, mes vis tiek turim suprast, kad mes esam darbiniai atmosferoj ir tikrai mes turim realiai kalbėti, realiais pagrindais, realiais skaičiais. Aš suprantu, kad tu esi tikrai geras mero draugas ir jo geras gerbėjas, tai mes supratom iš tavo kalbos, bet jeigu visiškai rimtai, tai paprasčiausiai manau, kad iš tokių dalykų tikrai jokaut negalima, nes ką mes šiandien matom, tam tikrus padarytus darbus, būtent Remigijaus meravimo laikotarpiu, tai tikrai, nors visą laiką jisai buvo daužomas ir kalamas iš supusių, bet aš manyčiau, tikrai turėčiau teikti, kad Remigijus kaip istorija, jis kaip vienas iš geriausių buvusių merų. Galų gale 22 tarybos nariam pritarus Remigijus Ačas atstatydintas iš mero pareigų. Įteiktos gėlės, išsakytos padėkos ir pradėta naujo mero rinkimo procedūra. Valdančioji koalicija pasiūlė tarybos nario Algirdo Mielinio kandidatūrą, opozicija gi Onos Babonienės. Po pasirengimo, balsavimo, kelios minutės po piet paskelbtas tarybos narių verdiktas. Nuo šiol mūsų rajono meras Algimantas Mielinis. Remigijo Ačo. Ir kokia savijauta, gerbiamas merė? Kaip pasakyti, maloni, bet suteikianti didžiulę atsakomybę ir pareigą prieš rajono gyventojus. Ar sunkios tos regalijos? Kaip jūs manote, ar sunku bus suvaldyti tą mūsų tarybą? Manau, bendravarbiaujant tiek su opozicija, tiek su opozicija, randant bendrus sutarimus, nebus taip sunku, kaip atrodo. Mūsų kraštas šiai dienai turi 4 Seimo narius, vis dėlto preliminariai yra kalbama, kad turėsime net 5. Planuojate darbą su jais? Be abejo, taip. Ką galite pasakyti gyventojams, sakykime, na, dar
nei 5 minučių nebuvęs meru, ko tikėtis? Tikimės, kad vykdysim toliau projektus. Tai šiandien dienai turbūt vienas svarbiausių projektų numatoma, kad reikės tą autobusų stotį pradėti ir ją užbaigti. Taip pat Vilniaus gatvės rekonstrukcija, taip pat šiluminių ūkio modernizavimas, aišku, kanalizacijos, vandentiekio sistemo tiesimas ir visi kiti tie projektai, kurie mūsų laukia. Be abejo, taip pat ir visų gyventojų lūkesčių pateisinimas. Lietuvos statistikos departamentas išplatino pranešimą spaudai apie tiesioginės užsienio investicijas savivaldybėse už 2011 metus. Ir pavyzdžiui, Kauno apskrityje Kėdainių savivaldybė atrodo itin įspūdingai. 2011 metais tiesioginių užsienio investicijų ši mūsų kaimynė suskaičiavo daugiau nei 455 milijonus litų. Mūsų krašte Raseiniuose suskaičiuoti daugiau kaip 64 milijonai litų. Tai net 10% mažiau nei 2010-aisiais. Kėdainių ir Raseinių savivaldybės lyderės Kauno apskrityje pagal tiesioginės užsienio investicijas. Mat gyventojų skaičiumi panašioje Jonavos savivaldybėje tokių investicijų už 2011 metus suskaičiuota tik truputį daugiau nei 12 milijonų litų. Praėjusį penktadienį prezidento Jono Žemaičio gimnazijoje sveikatingumo dienos proga vyko sporto renginiai. Sporto dienos renginius įsitraukė visi, ir mokiniai kartu su savo tėveliais, ir mokytojai. Kadangi tądien pamokos nevyko, gimnazistai kartu su auklėtojais pažiūrėjo keletą filmų apie narkomaniją. Vėliau sporto salėje vyko įvairios sportinės rungtys bei krepšinio varžybos, kuriuose susitiko Raseinių rajono savivaldybės ir Žemaičio gimnazijos komandos. Rungtynės baigėsi lygiosiomis. Anot gimnazijos direktoriaus, tokia šventė šioje mokymosi įstaigoje tradiciškai vyksta jau 4-ąjį kartą. Tai yra mūsų tradicinė sveikatos diena, kuri visą laiką lapkričio pradžioje pažymima gimnazija, kai visą dieną mokiniai užsiima ne pamokomis, o sportuoja, žiūri įvairius edukacinius filmus apie sveikatą, psichinę sveikatą, kuria plakatus, dar už sveikuolišką stalą, tai priklauso nuo kiekvienos sveikatingumo dienos metų programos. Tradiciškai, tai čia jau kiek metų vyksta? 4 metai. Ir kaip mokiniai susidomėję rodo? Tai mes matom, kad mokiniai iš tikrųjų yra susidomėję, nes ir sportinio rungtyse dalyvauja ir tėveliai, jie kviečia tėvelius. Šiemet daugiau apie 50 tėvelių irgi taip pat dalyvavo įvairiose sportinėse rungtyse kartu su savo vaikais ir tai iš tikrųjų džiaugiamės tokiu bendradarbiavimu. Sakykite, kuo naudingi ir ar reikalingi tokie renginiai? Renginiai to, kad mokiniai pamato kitokį gyvenimo būdą. Iš tikrųjų, jiems stengiamasi paaiškinti, kad ir maitinimas, ir judėjimas turi būti subalansuoti, ir sėdėjimas vien tik prie kompiuterio ar valgymas nesveiko maisto, tai irgi kenkimas savo organizmui, nors dar jie yra, kaip sakykime, yra sveikatos milijonieriai, bet ta sveikata palaipsniui senka. Praėjusią savaitę Raseinių turizmo ir verslo centre vyko projekto Tradicinė kultūra amatų cechas muziejuje baigiamoji šventė. Raseinių krašto istorijos muziejus dar nuo 1999 metų tęsė amatų atgaivinimo veiklą. Tuo tikslu muziejininkai sumanė įkurti metinę amatų mokyklėlę, suteikti galimybę įgyti pirminius tradicinių amatų, tokių kaip audimo, vilnos vėlimo, pinimo, žilvičio, keramikos amato įgūdžius. Pagrindinė projekto idėja – dalyviai supažindinti su senųjų amatų tradicijomis, kūrybiškai jas puoselėti šiandienos sąlygomis. Visų šių užsiėmimų mokė Raseinių krašto amatų meistrai. Šiandien vyksta projekto pristatymas, kuris buvo vykdomas 2012 metais. Tai yra testinis projektas, nes praeitais metais taip pat turėjome amatų gaivinimo tradicijos tokį projektą taip pat ir ten vyko lipdymas iš molio. Visus metus, o šiais metais mes praplėtėme veiklą ir vykdėme 4 veiklas, tai yra lipdymas iš molio keramika, audimo seminarai vyko, vilnos vėlimas ir pinimas iš vytelių. Ir šį projektą labai, žodžiu, noriai lankė visuomenė, turėjome apie 300 pastovių lankytojų seminarus ir tikimės, kad ir kitais metais plėsime tą pačią veiklą, užsimsime, plėsime toliau. Pagrindinis tikslas būtų kokie? Atgaivinti pamirštus, primirštus amatus. Ypatingai va tuos dailiuosius amatus.
tai yra keramika, audimas ypatingai primirštas yra ir tikrai vat, pageidautume daugiau lankytojų, kurie labiau susidomėtų audimo atgaivinimo tą tradiciją ir labiau lankytų seminarus. O šiaip tai ir Vilnos vėlimas labai populiarus buvo, ir keramika, ir vytelių pinimas. Tai tiek šį kartą žinių. Su naujausiomis žiniomis susitiksime jau rytoj 18 val.